Pasaulio bendruomenė jau kuris laikas drebina skandalas dėl slaptų CŽV kalėjimų. ABC News pasakė, kad Lietuvoje taip pat buvo kalinami Al-Qaeda kovotojai. Jūs 12 metų tarnavote karinėje kontražvalgyboje. Kaip manote, ar Lietuvoje galėjo būti įrengti tokie slapti kalėjimai? Aš manau, kad Lietuvoje galėjo būti įrengti kalėjimai laikyti Al-Qaedos kovotojams. Tai yra tikimybė didelė, nes prie dabartinio rezonanso aš labai gerai atsimenu vieną pokalbį su tuometiniu mūsų tarnybos, kontržvalgybos vadovu Jonu Markevičiumi apie galimybę partnerystės ribose atvežti Lietuvą tam tikrus asmenys. Tai karinės kontržvalgybos šefas Jonas Markevičius klausė jūsų patarimo, kur Lietuvoje galėtų būti laikomi NATO partnerius laikyti asmenys? Patarimo klausė, kaip galima būtų tai techniškai įgyvendinti, principiniai. Nes tuo metu aš buvau atsakingas už priedangos dokumentų, priedangos įmonių steigimą, už įslaptintus sandorius ir toj srityje aš buvau, kaip sakoma, profesionalas. Jisai manęs klausė, kaip tai būtų galima techniškai įgyvendinti realiai. Ar toks slaptųjų tarnybų bendradarbiavimas galėjo vykti tarp žvalgybinėme lygmenyje ar valstybės vadovų lygmenyje? Žinoma, toksai bendradarbiavimas vyksta tarp žinybiniam lygmenį. Tai yra partnerių sritis grinai. Jisai kaip taisyklė yra įslaptinamas. Tai kuomet karinės kontržvalgybos šefas Jonas Markevičius klausė jūs apie tas galimybės, jūs jau žinojate tuo metu, apie ką jisai kalba, kokie tai bus žmonės, iš kur vežami? Ne. Jūs nežinojate. Ir... Tai buvo bendrinis, principinis, kaip sakoma, klausimas. Prašymas prakonsultuoti, kaip galima būtų bandyti techniškai spręsti. Nes nejo tuo metu tikrai šnekos apie Al-Qaedos kovotojus. Tai jo kalba apie pagalbą partneriams, galbūt, jeigu jiems reikėtų kažką tai atvežti čianai į Lietuvą, laikyti saugiai, slaptai, kad išlaikyti pilną konfidencialumą. Kažkas panašaus kaip į liudytojų apsaugos, sakykime, saugomą asmenį programą, bet ne toj erdvėj. Tai ir jūs pateikėt galimus variantus, kur galima būtų atvežti šitos žmonės, laikyti, saugoti, slaptai? Žinoma, iš mano pusės, kadangi man buvo iškelta tokia užduotis, aš pateikiau variantus, kaip mano manimu galima tai būtų techniškai atlikti. Tai buvo vienas iš būdų, tai pagal bendradarbiavimo sutartį su liudytojų apsaugos programą, tuo metu ten vadovas buvo Skorupskis, dirbant su juo, kadangi pas juos didelė toje srityje yra praktika, bet šitoje vietoje iškyla iš karto problema. Trečias asmuo ir informacijos nutekėjimo didesnė galimybė. Ir kitas variantas buvo spręsti tai per mūsų pačių resursus, tai yra tam tikruose mokymo bazėse, slaptose, sudaryti sąlygas ir saugoti tenai tokio. Ir kokios tai vietos gal žino, gal pasakyti? Na, žinot, aišku, turbūt žinot, jeigu siūlėt, tai kokios tai vietos? Nu, sakau, šiuo atveju tai viena iš vietų, kuri buvo siūloma, tai yra naudotis būtent liudytojų apsaugos turimom bazėm. Jų aš tikrai nežinau, čia reikėtų jau klausti jų tiesiogiai. O iš mūsų pusės, tai viena iš tokių galimų vietų, tai yra būtent IPT mokymo bazė. Šioje teritorijoje vyksta ypatingos paskirties tarnybos pratybos. Tai yra karinė, kaip ir mokomoji bazė Raudondvaryje. Teritorija turi net kelis apsaugos žiedus, todėl idealiai tinka sulaikytų asmenų kalinimui. Ir dažniausiai žmonės turbūt neįtars čia nieko šitoje teritorijoje. Ypatingos paskirties tarnyba įeina į Lietuvos kariuomenės specialiųjų pajėgų sudėtį. Ši tarnyba iki šiol vykdo karinės operacijas Afganistane. Greičiausiai būtent čia, ypatingos paskirties tarnybos karinėje bazėje, ir buvo įkalinti iš Afganistano atgabenti Al-Qaeda kovotojai.
Jonas Markevičius, apie kurį kalbame šiame reportaže, šiuo metu dirbo vyriausiųjų Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės patarėjų nacionalinio saugumo klausimais. Šis žmogus tikrai žino, ar Lietuvoje buvo slapti CŽV kalėjimai.